Nu tai ką, pradedam, ne? Pradedam. Labą dieną mūsų TV laidelės žiūrovai, brangus. Čia kažkaip besiruoždamas sugedo pokalbį, pagalvojau, kad jau turim antrą iš eilės pašnekovą, apie kurį reikia sakyti, kad jo niekam pristatinėti nereikia. Tai mūsų Lietuvos bėgikų bendruomenė Gedimino Griniaus pristatinėti šiaip tai nereiktų. Manau jau elementariai pasigūglinus, paskaičius ten Wikipedijoje, viskas greit, aišku, jau kažkas dar nežinot, padarykit namų darbus, jokauju iš tikro, bet norėčiau pakalbinti Gediminą apie aktualijas, turbūt tai įdomiausia dabar, nes tavo įspūdingas pradžias ir kaip tu atėjai bėgimo jau ne vieną kartą, turbūt esi papasakęs ir lietuvių ir anglų kalbom, tikrai istorijos tos labai įdomios, bet žinomos, o kaip atrodo dabar tavo dienos, kaip gyveni, kas dabar vyksta? Na, tikriausiai irgi turiu pasisveikinti su bėgikais ir jų mamytėmis, nes kai tik praėjo mamyčių diena, čia atsiminus Kazlausko, ne, kai žiedom. Ne, tai gyvenu labai, labai puikiai, paskutiniai metai du tokie kaip ir visiems, tokie pusiau šudini, pusiau geri, bet jeigu ten neinant į tas visas politikas ir sveikatas, tai nežinau, į sveikatas reikia, nes mano kelias ten pabirėjo pernai kaip tik Madeiroj, leidžiantis nuo kalno, ne, ir visi kaip galvoja, kad, nu va, kelias, tai čia prisibėgiojo, žinai, tai nefiga, aš ten neprisibėgiojau, bet čia nesėkmingai labai nusileidau ir nežinojau, kad tą kelią truputį ten susivariau, tai va, tai prabėgau dar. Galiu truputį paklausti, kad jau iš karto einam prie pačių maloniausių temų, kas ten buvo per tas traumos mechanizmas, ar tiesiog kryptelėjai kažkaip koja labai... Jo, grinai mechaninė, kryptelėjau, nu, ta prasme, jeigu baig, kada Madeira ar matei Madeira, tai džiauriai statu, daug laiko, žinai, ir nu, nesėkmingai padėjau koja ir kryptelėjau kelią, žinai, ten suskauda tuo metu, patino tuo metu, nu, tai, bet, žinai, ultra, trailas. Reikia pakentėti. Ne tai, kad pakentėjo, nu patino, tai patino buvo ir anksčiau, žinai, patinė. Nu, variau pas vieną fizio, žinai, man sako, nu, gali būti čia, nai, gal meniskas, žinai, plyšęs. Sakau, koks ten meniskas, žinai, kas ten plyšė, žinai, ten, žinai, gal krūvi, žinai, čia padidėjo, žinai, patino. Tai nuvariau su bėgu Gran Canaria ir va ten kažkaip pajaučiau, žinai, kad į kalną viskas kaip ir tvarkoj, bet nuo kalno, kur tos, žinai, ekscentrinės jėgos daugiau. Ypač toj, žinai, kur yra tų lateral, kaip čia, šoninių judesių, žinai, skausmas, žinai, ir negalėjau išbėgti, žinai, ten tada. Tai va, ir tada po tokio nesėkmingo dar vieno tripo į Patagoniją, sakau, nu, pasidarysiu aš tą MRI, nu, pasidariau ir vietoj vieno tikriausiai, kur tada buvo plyšys, buvo du ir horizontalus ir radialinis, žinai, ir tada čia. Tai jau meniskas toks tikrai jau gyvenimo matęs buvo po viso to. Jau po visų šitų kryptelimų, žinai, ir nepriežiūros, nesusitaikymo, kad ten kažkas galėtų man kažkada atsitikti, nes neturėjau realiai jokių rimtų traumų, žinai, tokių, va, vienintelė tokia, tai nesutikau su tuo, žinai. Smegeninė nesutiko, bet paskui vat, nuotraukos parodė, kad yra, žinai, ir tada reikėjo ieškoti kažkokių drastiškų priemonių, žinai, aš bandžiau iš pradžių, nu, visada, žinai, tas chirurginis įsikišimas niekada nėra kažkoks tai didžiausias malonumas, tai bandžiau iš pradžių konservatyviai, bet ten, nu, ten be šansų, žinai, sakau, nes, žinai, mano pirma reakcija, kaip ir visų bėgikų, žinai, kur, nu, ta prasme, kur mes kaučinam, ta prasme, kur visiškai sakytume, kad, ta prasme, to nedaryk, žinai, bet kai tu ateini pat su tokia idėja, tai atrodo normalu, žinai, dėl to mes ir turim tos trenerius ir kaučius, kurie mums sako, stop, žinai, nes aš irgi daktaras, žinai, mane, kur operavo ir malavęs, aš jam irgi sakau, žiūrėkit, gydytoja, sakau, aš suprantu, čia reikia, žinai, susiūt, ten dalį iškirt, bet sakau, va čia po dviejų mėnesių yra varžybos, Lavaredo, žinai, 125, sakau, subėgsiu ir tada galim kažkaip gal operuoti. Nu, jis sako, tu bėk, jeigu nori, bet, sako, žinai, susivarys kelią, sakau, tai kas ten bus, žinai, nu, sako, kaip į variklį įmestum akmenį, žinai, tai sako, ten viską išmalsi, žinai, jeigu jisai pastriks. Ir tada supratau, kad, žinai, kad jau ne okay ir kad jau reikia kažką, žinai, rimčiau dar, tai va, tai tada buvom, įsioperavau, nu, ir praėjo kažkelį mėnesį, ten buvo visokių žinučių iš visų, žinai, vieni, kur labai palaikė, kiti sakė, ha, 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 va, prisibėgioji, nebebėgiosi, žinai, ir tada mane tie visi, kur ha, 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 labai užveda, žinai, kad įrodyt, kad bėgiosi, žinai, ir aš ten jau po trijų mėnesių ostą jau ten pradėjau, žinai, savo tos pirmus žingsnius, žinai, daryti. Tai dabar tavo, kaip dabar atrodo tavo treniruočių ritmas, kas pasikeitė, kaip tas rehabas visas vyksta ir kaip, kokios, sakykime, jeigu 10 baliai skaliai, kur 10 yra top formos Gediminas, kokį mes dabar balą turim? Gerai, čia nuo pradžio, ne, tai klausimą gabaliukai suskaidysiu, tai... Sakysim taip, jeigu iškart nuo balo, tai būtų, nu,
sakyčiau, aštuntukė, ne? Stipriam tai, aštuntukė tai esu. Tai labai neblogai. Jau visai neblogai, iš tikrųjų, galėčiau sakyti. Bet, nu, ta prasme, pas mane tas reabilitacija irgi gera. Ta prasme, priaugau raumenų masę, žinai, nes, ta prasme, pasisvėriau ir įsigandau, žinai, galvoju. Neatrodo, sorry, labai dailiai atrodo, bet neatrodo jau įsipumpavęs. Tai. Ne, ne, bet, ta prasme, aš irgi pasisvėriau, žiūriu, blemba, 7, žinai, 6, o toks mano visada būdavo 7-2, žinai, bet, nu, ta prasme, padariau visus kitus tyrimus, ir balų nėra, žinai, jų nepadaugėjo, sumažėjo, bet, gal, užpumpavau iš per tas rehabus, žinai, savo kvadricepsų, žinai, kad tą keliuką mano laikytų, žinai, atsirado gluteusas midiusas, kuris veikia, žinai, taip. Ir visi kiti ten raumenys, nes turėjau tikrai gerų fizio ostai, žinai, ten toks yra move different, žinai, ir, nu, ten geri specialistai, žinai, ten visai sportininkai, žinai, rūpinasi italais, ten pas juos, kadangi, žinai, tas sky runningas žiauriai populiarus, skimo populiarus, žinai, tai ten pagal visą programą aš praėjau pas juos, žinai, paskui pats tos pratimus čia darau. Tai va, tai užaugo raumenų. Vienintelis dalykas, kuris dar nervuoja kartais, kad tas neuromuskulo, nežinau kaip čia lietuviškai, dabar tu išversi gal geriau. Tai neuroraumeninis taip. Neuroraumeninis tai stimulas arba tas responsas, atsakas nėra geras. Žinai. Tai, kad šiek tiek vėluoja raumenis toj pusė, ne? Žiauriai vėluoja iš tikrųjų. Nu, ta prasme, bėgimo judesi, nu, tai dar ten viskas kaip ir tvarkoja, bet žinai, jeigu paimsiu tų futbolistiškų bairių, kur mano vatsūnus, žinai, daro, tai nu, ten kai kurie man dar žiauriai sudėtingi, žinai. O futbolistiškų bairių treilė dažnai pasitaiko, tai... Labai pasitaiko, ne? Ir tas, nu, kontrolė ta turi būti, nes aš visada atsimenu savo tą tokią patirtį su tokia disfunkcija to neuroraumeninio atsako rininio ancelo, žinai, nes man ten buvo, aš nežinau, ar tas mielino lygis, žinai, kaip spėjo, žinai, sumažėjęs buvo, ir tada tas signalas nuėdavo sulėties, nu, tai tada tu kliūni už viską ir griūni, žinai. Tai va, tai dabar pasitaiko, kad ta koja mano irgi kartais užkliūna už ko, žinai, arba kaip pavarksta, jinai ne taip juda, kaip turėtų judėti, žinai, bet su laiku, žinai, viskas su laiku. Jo, ir tas rehabas yra didelis darbas, kartais net žmonės neįvertina, kiek ankstyvos stadijos vyksta labai greitai, o vėlyvos toksai yra tikrai išbandymas. Ja, ir ankstyvos, iš tikrųjų, aš tai buvau pats apakęs, žinai, man tai, sakau, kaip įdėjo į tą langetę, ne, pavadinkit tą koją, ten 2-3 savaitės, ten taip viskas atrofavosi, aš buvau apakęs. Jeigu kas būtų papasakoję man, eik, sakyčiau, nu, nesąmonė. Turėjai tokia želatina vietoj raumenų, ne? Visiška želatina ir visiškai susitraukė ten. Aš sakau, po 3-4 mėnesių dariausi testą jėgos, jau pasportavę, žinai, jau ten normaliai pasireabilitavęs, 50% skirtumas nuo kitos kojos. O prieš operaciją buvo šita, žinai, 10% stipresnė. Nu, tai va, tai 10% kažkur tai dingo, žinai, visiškai jėgos. Tai va, nu ir ta reabilitacija tokia, žinai, tokia bangom realiai, nes aš buvau taip kažkaip visai atsigavęs rudenį ir galvojau, bėgsiu čia Gran Canaria ir labai, nežinau, keistas dalykas, tu gal paaiškinsi, kas man atsitiko, nes nieks dar negali realiai paaiškinti, nu yra ten teorijų, žinai. Ir aš čia nuvarėjau į Gran Canaria, palsėjau apie 3-4 savaitės ir galvojau, dabar čia jau viskas, žinai, nes viskas kaip ir gerėjo ir sakau, dabar čia palsėjau, tai čia puls. Išbėgau pirmą bėgimą 30 minučių. Nu, nerealiai skaudėjo bukelius, nerealiai. Ir ten, žinai, aš pradėjau. Pailsėjai turi minį visiškai nebėgiodamas? Ar... Visiškai nebėgiodamas, miniau dviratį, žinai, ten, nu, ten dariau to savo rehabą, bet nebėgiau, žinai, nes, nu, niekad nebuvo tokios galimybės nebėgos, jeigu aš nebėgiosiu, dabar čia jau man viskas pailsės įsigydė, žinai, o efektas gavosi visiškai opozis, žinai, toksai, nu, ten. Čia, bent jau iš mano praktikos, tai labai dažnas dalykas, nes su bėgimo traumom dažnai va, žmonės ant to šiek tiek pasimauna kartais, ne, dėja, dėl to, kad labai daug traumų nenori visiško polsio. Jos nori rehabų, jos nori aktyvaus to, vat, tokio apkrovimo ir progresyvaus, bet jeigu from zero to hero varai, tai net ir tas, jeigu hero saliginai mažas, dažnai būna toks šoko responsas. Tai vat aš ir galvojau kažkaip apie tą šoką, nes bet taip užšokino mane, kad nu, aš negalėjau ten beveik pabėg, žinai, ten kaip tik sūnus irgi varė su mumis, tai aš su juo ten darydavau pagreitėjimus, žinai, tos futboliškus visus, žinai, to aikšteliai pagreitėdavau, bet, nu, ten apie bėgimą nieko nebuvo, nu, žiauriai skaudėjo, ta prasme, ten ir patinė, žinai, buvo tie keliukai, žinai, bet, sakau, viskas atsirado po to polsio, žinai, ir man tada tas visas tas atsistatymas, žinai, kaip iš naujo prasidėjo, aš tada ten, žinai, nu, sakau, nu, tikrai neprabėgsiu aš tų varžybų, žinai, viskas pjojau, dar ten susivariau kalsą, žinai, bėgdamas su sūnum lenktyniaudamas,
Ir tada grįžau Lietuvą, žinai, ir toksai jau vėl galvoju, nu blema, nu kas čia dabar, žinai, ir galvoju, abu kelių skaudu, žinai, tai vėl abu MRI'us pasidariu, žinai, ir nu ten nieko nėra, žinai, kitam ten yra tas degeneruojantis meniskas, žinai, ten kur, nu ten, jeigu reiktų, galima pjauti, sakė daktaras, bet ten veiks nausien, žinai. Taip. Nu ir aš toksai truputį depresovas, žinai, viską iš naujo čia pradėjau reabilituotis, va, ir dabar kažkaip, tai va, sakau, į tą aštuntuką po truputį kopiu, nes nuvarėjau į Patagoniją, žinai, Patagonija realiai buvo mano pirmas tokios varžybos, kur be treniruočių pabandžiau, žinai, visai ne savo atstumį, žinai, vertical kilometrą subėgti ir maratoną, žinai. Ir pojūčiai buvo nerealūs, žinai, ir nuo to kažkaip mane tas rudo argentiniškas užvedė, žinai, ir aš va, tai iki dabar čia visai normaliai spardausi. Tai tą kalniuką bėgas visai smagėjo, ne? Jo, į kalniuką smagiai bėgas, šiaip ir nuo kalniuko visai smagiai bėgiuosi, aš čia dabar pabėgiau čia ir kalnų parke kažkurią dieną, žinai, ir Karoliniškėse čia pasukau, ir Sapieginiai, nu, viskas ten gerai, ir Patagonija realiai labai panašu, žinai, ten tokia, ta derlinga žemė tokia minkšta, žinai, ten viskas labai fainai bėgosi irgi. Tai va. Ir kita, šią savaitę jau varysiu subėgti Matarone, nes Vibramas, žinai, pagrindinis sponsoris Italijai tokias varžybas, bet irgi, ta prasme, neturiu jokių ambicijų, bėgsiu su viena mergina iš komandos, žinai, Riliai, aš kem 5 kilus ir jinai, žinai, kem 5 kilus, tai va, nes mano pirmas varžybas realiai, kur aš galvoju, kad jau pasiruošiu, bus UTMB, nu toks. Šis UTMB. Ai, tai jau ambicijos tokios jau visai grįžtų. Jo, nu aš turiu tapsime ambicijos, sakau, UTMB Šamonį ir UTMB Tailandė paskui. Taip. Paskui lapkričio mėnesį, tai jau ne lapkričio, gruodžio dabar. Tai va, tai du tokie tikslai, o bus ten tų daugiau varžybų, žinai, visokių įdomesnių, žinai, nes, bet šiaip toks eksplorinis, žinai, Gvadelupėje niekad nebuvau, tai va, nuvarysiu, prabėgsiu ten pro jų tas džiunglės. O pirmą, sakau, jau šiai savaitgalį, tai labai, taip, visai laukiu. Ta prasme, mano koučas, tai mane irgi ten drožė, žinai, nu, mes žiūrim jas kaip į, šiaip, žinai, C kokias, ar net D, žinai, varžybos, tai aš ten, žinai, iš visai iš nuovargą atvarysiu, žinai, tai va. Tai va, Gedai paminėjai, kad visokių buvo ir piktesnių komentarų, kurie ten žinantis viską ir pabarantis, ir kad tas ta visai užmotyvavo dar labiau stengtis, tai va, įdomu, kaip toks kaip ir šitas, sakyt, turbūt didžiausias toks setbackas karjeroj gavos, ar dabar, ar tave, nu, tu gavai tokį, kaip klausiu labai tiesiai, ar gavai tokį stimulą kažkaip dabar kaip tik sugrįž dar stipresnis ir padaryt kažką, tu gal dar daugiau ką tam padarėjai 16-17 ten savo pykę, ar jau taip galvoji, kad po truputį taip į tokio eisi aukšto lygio, bet tokio mėgėjo rolę, kaip iš tikro yra? Blemba, žinai, aš sakau, viskas ateina savo laiku. Prieš traumą buvau žiauriai papenzęs ir jau bėgimas nebebuvo man labai tas, kuris mane kažką motivuodavo arba duodavo daug malonumo, žinai. Mm-hmm. Bet po traumą, žinai, kažkaip, čia nesusijęs su komentarai, žinai, čia šiaip toks, tie komentarai, tai... Jo, aš manau, kad tu jau žinai, nebeklausai. Nelabai, žinai. Ten tie komentarai, žinai, gyvai, aš jų ne tai, kad komentarų skaitau, bet jie buvo gyvai pasakyti, žinai, kai kurių piktesnių žmonių. Tai va, ten ideologijos, kuris įskiria mūsų. Tai va, tai, o sakau, viskas ateina savo laiku, tai aš prieš traumą buvau toksai jau papenzęs ir to malonumo nebejaučiu, žinai, galėjau pušinti, žinai, dar vis, galėjau ten rinkt kilometrus ir vertikalius ir horizontalius, bet neturėjau tos laimės ir džiaugsmo. O va, tas toks setbackas, žinai, kažkaip vėl viską sustatė į vėžą, žinai, ir vėl esu laimingas, vėl noriu bėgti, žinai. Įrodėt kažką nežinau, ar labai aš ten norėsiu, bet visada bėgsiu, žinai, nu, negali bėgti šiaip, kad bėgti. Aš nebėgu šiaip, kad bėgti, žinai, bėgu tam, kad gerai subėgti. Tai va, tai taip ir bėgsiu ir toliau, žinai, bet bėgu su malonumu ir džiaugsmu, žinai. Ta prasme, atsikeliu kiekvieną rytą ir ne tai, kad pažiūriu, ką man ten treniniai piksuose sudėlioja ir kartais, žinai, geri tą kavą vieną valandą, žinai, kad nes nenori išbėgti. Dabar atsigeri kavą ir yra tas noras bėgti vėl, žinai, džiaugti, žinai. Ir nežinau, ar čia su saulė ir pavasariu susiję, ar šiaip, žinai, viskas susidėlioja, polisis davė savo, žinai, nes aš sakau, žinai, visi mes treniruojame žiauriai, žinai, o apleidžiam tą tokią treniruotę, kuri labai svarbi yra tas ir recovery ir polisis, žinai. Taip. Tai va, tai pas mane nuo kokių 14 metų nebuvo jokio polisio, žinai, tai va. Bet tas polisis, kaip sakiau, 4 savaičių mane ten visiškai prieš Gran Canaria sužlugdė. Tai nežinau, dabar irgi toksai, reikia man čia ilsėtis ar kažkaip kitaip ilsėtis reikia, žinai, kad nebūtų vėl taip pat, žinai. Jo, bet kažkoks toks vis tiek sukretimas, nu, kuris sistemui visai tavo buvo iš pradžių blogas, tai išsinešė kažką labai gero iš to, tai... Aš niekada labai taip nepergyvenu, taip, žinai, taip, nu, yra kaip yra, žinai, tai aš visada labiau orientuotas į sprendimus, negu čia savęs gailė dabar ir žiūrėt, kas čia bus, žinai, nu, ir ta prasme, žinai,
pašnekėjau su skočiu, žinai, iš Vibramo, skočiu haukeriu, žinai, jisai taip. Kažkada jaunystė irgi ten, žinai, 100 kilų svėrė, žinai, susivarės abu menisku, žinai, buvo jam abu irgi ten pooperuoti, žinai, nu ir ką, bėgiojo, jisgi pernai ten buvo, žinai, kokis ten pernai laimėjo, CCC antras ar trečias buvo antras. Ir UTMB prieš tai trečias, nu tai aš galvoju, nu jeigu jisai gali, tai ir mano tikriausiai smegeninė gali ten viską išgydyti, žinai, yra tų atvejų, kai žmonės, žinai, su suvarytais stuburais įsigydo, žinai, vien minties gali, nu aš kažkaip labai tikiu, kad žmogus yra. Gali save gydyti labai teisingai ir tvarkingai, žinai, tai va, aišku, galima jam ten visai pitakoti ir padėti, žinai, tai, ai, man kaip tik va, buvo metinis mano kelio čia prieš porą dienų, man atrodo, tai aš tą progą dar du šotus sanakino pasidariau pas Barkauską, dėl visako, žinai, kiek jis ten veikia, kiek neveikia, žinai, ten tų tyrimų, gimtadienio progą, žinai, ten visokių yra, žinai, nu ir šiaip ten, žinai, iš Barkausko kaip visada gavau tokių pratimų, kurie pažiūrėjus labai lengvi, žinai, o kaip reikia padaryti, tai aš ten labai jau straglinu, žinai, su savo ten su kaklu, su pusiaviu. Tai ten, nu, yra reikalų, bet čia, taip, sakau, labai viską, tas likimas, žinai, tos traumos, įvykiai, išgyvenimai sustato į savo vietą, žinai. Ir netgi tie pasauliniai išgyvenimai sustatom, čia viską į vietą, žinai, atsijuoja labai draugus, nedraugus, žinai, ir tos motivatorius, nemotivatorius, žinai, ir pasimato, kad, žinai, tokios pozityvios asmenybės, kas tokios labai pesimistinės, ir tada labai čia gerai atsijuoja viskas, tai va, tai aš labai džiaugiuos. O klausyk, biškį dabar sukonkretinant ir ne tai, kad keičiant temą, bet einant truputį prie treniruočių, kaip tas dabar 8 iš 10, ar stiprus 8 iš 10 Gediminas Grinius treniruojas dabar, kaip tavo pasikeitė treniruotės ir kaip va, tu dabar su tuo didžiuoju A tikslu rudenį dabar ruošies ir kaip tavo savaitės atrodo, pasidalink? Pasakysiu taip, kad tikriausiai dabar intensyvumas, ne, jeigu nuo 1 iki 10, žinai, kur varydavo, žinai, running intervalų, žinai, kokius arba tempo runs. Tai dabar kol kas nelendu į tą zoną, žinai, nes, nu, vis tiek ten dar daugiau mano tą kelią gali išbalansuot kol kas, ne? Ir daugiau aš dabar turiu, žinai, tos ir dirbu steady state runose, žinai, ir endurance runose. Tai va, nežinau, ta prasme, nu, ta prasme, viskas ten labai gerai veikia, žinai, aš labai nesigilinu, man ką kaučias surašo, aš tą ir darau, žinai. Tai va, kažkaip išnyko mano recovery runai, nežinau kodėl, žinai, atsirado daugiau dviračių, atsirado daugiau jėgos pratimų. Išnyko turiu meni, kad tų ekstra kilometrų tiesiog neberinki taip mažiau. Ne, lietų neberinku, žinai, ir jeigu, ta prasme, yra lėti kilometrai, tai dabar pas mane kažkaip viskas pakeista dviračiu, žinai. Tai va, nu, toksai, niekada nemėgau dviračiu, žinai, pernai kažkaip aš čia po traumas pradėjau dviratimi, nes, nu, buvo pirma priemonė, su kuria galėjau kažką dar, žinai. Įsigiau tokį gravel, žinai, dviratį, ir jau planą grįžti iš Italijos, bet ten vis atsidėlioja vis kokias nors, žinai, ten atsiranda kažkokie tai renginiai, žinai, kažkokie šitie reikalavimai iš mano sponsorių, žinai, ir taip atsidėjo, ir aš jau, kai turėjau išmint, buvo jau, žinai, už snygą Austriją, žinai, ir tada tą dviratį aš palikau ten Austriją, žinai, ir, bet vis tiek planuoju, žinai, grįžti. Tai va, atsirado dviratis, kas čia dar tokio pasikeitė, atsirado knees over toes, šito bakuriuko pratimai, žinai, nes jisai vienas iš tų, nu, ta prasme, aš kaip sakiau, žinai, kaip skotis, va, ir jisai, žinai, ten kur kelias ten pakeistas, ten kažkokia plokštelė, meniskas ten, nežinau, kelintų ten caro bubiko laikų dar, žinai, kai keisdavo tos meniskus, žinai, įdėtas pas, nu, ir jis ten, mateigi, šokinėjais ten, bėga, ten nerealis dalykus, dar. Nu, tai va, aš irgi taip followinu, žinai, tai va, tai atsirado daugiau tokių pratimų, kurie atsiskirti dar vis reabilitacijai, nebėra tų raudonų zonų, ne, bet labai aukšto intensyvumą turiu meni. Jo, aukšto intensyvumą nėra, čia nežinau, jeigu plentininkai žiūri, nu tai tokie maratono peisas ir pusės maratono peisas, kartais 10 kilų peisas, bet ne daugiau, žinai, daugiau nespaudžiu kol kas, nu, straidai, bet ten labai, žinai, minimaliai kokie hill repeatai, ten tiek visi, kas labai trumpi, ne, bet running intervalų ir tempo, kurie tokie agresyviausi ir mane dažniausiai išbalansuodavo labai, bet kurie labai buvo svarbus labai toli nuo UTMB, sakysim, arba nuo pagrindinio tikslo, kas turėtų vat, kažkur dabar šiuo metu vykti, jų nėra. Tai, vat, tai tas pasirašymas truputį kitoks. O kaip atrodo bendros, pavyzdžiui, valandos, jeigu sudėjusi ten treniruotės dviračių ir bėgimą ir viską, kiek maždaug į savaitę pasportuoji? Nu, vat, kadangi aš pradėjau, sakau, labai neseniai nuo Patagonijos, žinai, tai ten visaip gaunasi, bet vat, tokios ten, ir mane kol kas kaučias nepušina ir jis mane kaip tik prilaiko, žinai. Tai aš pradėjau, sakau, prieš Patagoniją, gal ten būdavo tik tai, kad valandą, žinai, išvarau prabėgt, kokius
5 kartus per savaitę, žinai, ir iš tos valandos aš dar bėgu ten kokių 15 minučių, žinai, atbulom, žinai, ten, nu, pakaitėdamas, nu, čia vėl iš to tavo pačio bičio, žinai, paimta, žinai. Bet mane labai veikia, aš net šunį dabar atbulom vedžioju, žinai, ta prasme, man ta azijet, nu, ten ne vien jo, žinai, ta azijetiška išmintis, žinai, kad ten, du žingsniai atgal vienas į priekį, kažkaip mane, nežinau. Kažkodėl aš įtikėjau, gal nežinau, gal visos priemonės ten susidėjo, žinai, ir tiesa, nikinai, Barkauskai stiprinimas, bet kažkaip, vat, kaip įvedžiau to, žinai, nizau vietos gais, bachoriuko pratimus, vat, kažkaip viskas užklikino, žinai, ir viskas pradėjo veikti vėl, žinai, tai nežinau, kiek ten yra, žinai, bet, nu, vat, svarbu veikia, čia, žinai, mes praktikai žmonės. Svarbu veikia. Tai va, o dabar, ten galvoju, dangė, ne, dangė bėga, o dabar galvoju, ta prasme, dabar yra, nu, vat, kiek aš čia praeitą savaitę, pavyzdžiui. 3 valandas bėgau savaitgalį, kokius 2 kartus po 1,5 valandos ir kokį kartą 2 valandas bėgau, tai va čia jau kiek 5-8 ir dviračių minėjau 2 valandas. Nu va, tai va kol kas tiek, žinai, ir nepušinu, žinai. O jeigu lėtesnių tempų, žinai, ir kalnuose, tai gali daugiau, žinai, bet čia kai lygumose, tai man, žinai, tos 1,5 lygiai bėgti arba 3 tada čia sapieginiai pilnai pakankama ir užtenka. Patagonijai kažkada, vat, žinai, kažkada vat, tave atsiminiau prieš šitą interviu, bet atsiminiau Patagonijai, nes kažkada tu varėjai, man atrodo, į Meksiką ir ten kažkokį irgi ten, nežinau, ugnikalnį ir kažką ten užvarėjai ten, kur žiūrė. Pika Derzaba, tai. Kažkuris ten pavojingas toksai, žinai. Ir aš irgi, žinai, ten sėdėjau Patagonijai, ten, nu, tie miškeliai tokie kaip čia pas mus, žinai, ten medžiai gražesni, spūdingesni, žinai. Bet sakau, noriu nuvaryti, žinai, iš tos vietos kažkur, kur aukščiausias pikas. Susirojau aukščiausiais, netoks aukštas, ten 3700. Pik Lanin, skamba kaip Lenin, žinai, į Lenin geriau būtų užvaryti, žinai, pika, kada nors, bet ten į Laniną. Ir va ten bėgdamas kažkodėl atsiminiau, nes irgi ten pasijaučiau, žinai, visiškai vienišą, žinai, ten kur Hebra varo ten per kokias 12 valandų į viršų, žinai, ten dar 10 atgal, žinai, aš užvariau, žinai, per 6 viršų ir atgal, žinai, ten, nu, ten keletą, čia galima ištrint pažeidimų padariau, žinai, ten be šalmo, žinai, nu, viską nešiausi, ką reikia, bet kaip man sakė, taip aš ir dariau, bet ten ta ispanų anglų mūsų kalba, nu, toks nesusipratimas įvyko, nes jie man pasakė, reikia turėti, bet jie nepasakė, kad reikia ten nubeis tempą užsidėti. Ir aš taip įvertinau, kad ten, nu, nereikia užsidėti, žinai, nes ten viskas, nu, bėgama, žinai, ir aš ten užbėgau. Ir paskui atgal, kai nubėgau, tokia moteris rangerė man ten skaitė moralą, žinai, 15 minučių, aš kai mokinukas ten linksėjau, kad taip, yes, ma'am, žinai. Ir sakė, kitą kartą čia, ir aš galvoju, gerai, kitą kartą aš visai ir nevarysiu, sakau, kitą kartą taip, viską darysiu pagal taisyklę. Tai va, tai ten atsiminiau tave ir tada tu parašiai, žinai, dėl to interviu, tai tas tokia mintis turi kažkokią energiją. Tikrai turi. Bet tai girdžiu gedai iš tavęs, kad vis tiek tu kaip ir viską darai po truputį, tos raudonos zonos gal mažiau, bet toksai gerai sukomplektuotas endurance sportas toks vis. Jo, nu tai kol kas, nu, ta prasme, aš sakau, ne maksimaliai, dėl to ir neduodu to dešimtuko, kokioj buvau, žinai, aš formoj gal, žinai, nes, nežinau, labai jaučiausi pernai gerai Madeiro, žinai, nes ten, sakau, irgi mes čia pabėgom nuo to COVID-o 3 mėnesių ar 4, dabar prabom su šeima, nu ir ten, kai viskas yra ir čia žemo, ten šilta, nu tai, tai ten gali duotis taip, kaip nori, žinai, nu tai var ten, žinai, pasiekiau, jaučiau, kad pykė, žinai, ir vienintelis ten, žinai, toksai nelaimingas atsitikimas su to keliu kažkoks, ten, nu, vat, kažkoks užburtas ratas, žinai, ir tada neišėjo nieko įrodyti nei Gran Canarijai, nei Patagonijai, iš kurios mane ten išsiuntė atgal, žinai, pasiekiau pernai, žinai, tą Buenos Airesą, žinai, tai vat šiemet irgi toks, kadangi buvo neįgyvendytas pernai tikslas, tai variau atgal, vien dėl to, žinai, iš tokio irgi mažo pykčio, kuris ir teigiamą energiją perė. Bet padariau. O kaip sakyk, dabar atrodo, vat, man įdomu, iš tavo pozicijos visa trail scena ir vis tiek turbūt, nu, galvoji ir apie varžovus, su kuriais reikės kovoti UTMB ir šiaip kaip dabar atrodo, matau, kad, nu, vardai, tie, kurie buvo, sakykime, prieš 5 metus, didelė dalis jų vis dar tebėra ir vanoja ten ir koks Jim Walmsley va puikiai ir François dar pasirodo. Tai ir nedaug šiaip vyresnių, va, Ludovic Pomeré, kur, žinai, irgi dar puikiai subėgo pernai UTMB, tai ta tokia, va, karta, kuri, sakykim, su tavim jėjo, jos nemažai yra, bet yra ir naujų žmonių, tai kaip tu vertini, va, tas bendras, ar lygis iš esmės keičiasi, ar viskas taip yra daugmaž status quo, kaip kokios aktualios dabar tam tarptautiniam serkute?
Nežinau, aš tai kažkaip atvirkščiai matau, žinai, iš tikrųjų tų žmonių, su kuriais aš pradėjau bėgot, beveik nebėra, žinai, ten nei Krupickos, nei Wolfo, nei Futo. Krupicka ten buvo išlindęs trumpam, bet... Nu, jis buvo pernai Lietvilį trečias atbėgo, žinai, nei Futo, žinai, bet, nu, ta prasme, tų senų mohikanų kaip ir daug nėra, bet keli yra, žinai, ten koks, žinai, François, nes jie vis jaunesni pradėjo, žinai, negu aš, tai ten aš nežinau, kaip čia kartu. Ir Kilianas gi bėg šiemet, žinai, tai ten šiaip turėtų buvo, bet realiai negalvoju iš vis apie varžovus. Beveik nežinau, kas bėg, žinai, ten kelis žinau, nes šiaip pasišnekam, žinai, kas ten dalyvaus, nes aš niekad nemėgstu žiūrėti ar ten nagrinėti ar kažkokių taktikų. Aš... Nestudijuoju, ne, kaip ten treniruojas ar ką dar rūpinę savo daržų. Bėgu savo, žaidžiu savo žaidimą su savimi, žinai, nes, nu, jis ilgas ir ten pagrindinė kova su savimi vyksta, žinai, jeigu ten kažką tai pradėsi strateguoti ir ten... gainiotis vimzelį, žinai, arba kilena, nu, tai ten greičiausiai viskas baigsis labai blogai, žinai. Tai aš žaidžiu savo žaidimą ir, nu, tikiuosi, aš vis dar žaidžiu, nes, nu, ta prasme, aš nesu, ten neturiu tų geriausių charakteristikų, žinai. Tai žaidžiu viską ant to attrition rate, žinai, kad, nu, visi tie įsidauži, žinai, o aš savo to traukinio tempo vis tiek kažkur ten išlysiu, po truputį. Tai vat mano taktikai labai paprastai, niekad nesikeitė, žinai, visais metais buvo ta pati. O antra dalis tavo, kaip pasikeitė žaidimas, tai pasikeitė, kad viskas daug pagreitėjo ir attritiono reitas, sakysim, tas santykis irgi pasikeitė į man blogąją pusę, ne? Nes ateina mažiau daug... Mažiau nusijama hebra. Pradeda ir bėga daug greičiau ir mažiau nusijama, ne? Tai ant to jau, kaip ir aš sakyčiau, žinai, aš dar galiu žaisti, bet visi nauji jaunesni bėgikai nebegalėtų į tą accountinti visiškai. Po kokių 2-3 metų ten, nu, viskas pasikeis, viskas greitės ir visi pradės greitai bėgti ir bus tų bėgančių tiek daug, kad ir iškris kokių 30, vis tiek dar 10 atbėgs iš jų, žinai. Tai va, tai tokiu pačiu tempu. Tai va, tai kas buvo Madeiroje dabar, ne, kai Vimzlis bėgo iš principo. Ne, jis ten padarė, man atrodo, rekordą ir Kurtinį padarė. Tai jo, jis taip nu, nuo pradžios iki galo vienas ir nubėgo. Jo. Tai va, nu tai tie treilai greitėja, žinai, ateina daugiau žmonių, daug greitesnių, nežinau, kas juos skatina, kas neskatina, žinai, likę kažkiek tų senų, nežinau, mano favoritas tai visada buvo ir yra François, žinai, nežinau, mano tas stilius bėgimo patinka, aš nežinau, prieš daug metų sakiau, kad jis daug geresnis negu Kilianas ir jis ten, kiek jie bėgo, nu tiek jis ir laimėjo, žinai, dažniausiai ant 100 mylių. Ta prasme, Kilianas yra aфиgenas bičas. Universalu, žinai, ten ką paima, tą daro, nežinau, ten kas jam nesisektų, gal koks ir biatlonas dar jam visai paitų. O, bet 100 mylių aš nieku, ne, nes mano toks irgi mėgstamiausia distancija 100 mylių, tai aš nežinau, 100 mylių aš nežinau, nematau nieko, kas priartėt galėtų François šiai dienai, ne, ir prieš kokius 3-4 metus, ne. Tai, tai tu statai už jį, kad jis dar šitą savo liniją palaikys. Jo, bet jis nebėg šiemet UTMB, nes jis kažkaip kas antrus metus bėga, žinai, aš kiek su juo šnekėjau, sakė, nu, jis nepatinkiam tą monotonį, žinai. Nes aš irgi, vat, jis labai rūpinas to savo džiaugsmu ir komforto. Jo, tai va, bet jis irgi, man vat, kas keista, jis bėga tas pačias varžybas, žinai, nes šiemet jis bėgsta Lešapilė Biriu, va, tai va, kažkas ten vyksta, ne, iš Leono ten kur. Tai va, tai keista, kad tas pačias, žinai, aš tai stengiuos kažko įtrauk naujo, žinai, ten kažkokią Guadalupę pasiekti, Argentiną, žinai, kur, nu, ta prasme, man suteikia džiaugsmo vien kelionė, žinai, ir ta prasme, kažką naujo atradimas. Jisai bėga tas pačias varžybas skirtingais metais, vat, jo taktika kažkokia tokia, nu, jos tos varžybos svarbios, žinai, nežinau, kiek ten koreguoja, žinai, Salamonas, žinai, ir... Ir menedžeriai, ar kiek iš čia pats įprenkasi, bet nu, jo tokia taktika yra. Mano truputį kitokia, aš tai noriu kuo daugiau pamatyti, kuo daugiau subjekti ir man iš viso, šiaip aš taip skaitau, kad nu, vat, mum kaip, žinai, treneriam irgi labai gerai pažint trasą, nes daug bėgikų bėga tas varžybas, žinai, ir kai tu žinai, ką, ko ten lauk, žinai, tu jį gali automatiškai geriau paruošti. Žinai, aš čia nesutiksiu, žinai, su Jason Coopsu, žinai, nes aš čia dažniausiai patraukiu irgi per dantį, nes jisai irgi turi tipo, kad nu, geri atletai negali būti gerai treneris. Aš, nu, ta prasme, aš galvoju, kad geri atletai gali būti gerai treneris irgi, žinai. Tai, yra nemažai pavyzdžių, man yra, atrodo. Tai, tai va, nes jisai kažkada, žinai, tą pabrėžė, tai va, tai aš visada, žinai, jam polu prieštarauti, jeigu jis pabrėžė. Nes aš įsivaizduoju, žinai, kad nu, galėtų būti gal atvirkščiai, žinai, kad ne visi treneriai gali būti gerais atletais, bet atletai, jeigu sportingas, jeigu turi smegenį, žinai, tai ten viskas tvarko, žinai, ten gali sudėlioti. Nes jau matymas yra, kad jeigu atletas, tai, žinai, bando pritemti tą programą prie tų, ką jis treniruoja, kas tiko jam, žinai. Nu, bet, pavyzdžiui, aš tai niekad taip nedarau, žinai, nu, nes tas one size head doesn't fit all, tai tikrai čia, žinai, ten. O vat kažkaip tas yra, žinai, ir aš čia dabar tą, nežinau, ar tu bandėjai, ten yra toks US, žinai, endurance coaching sertifikatas, žinai. Dar skaičiau, nu, žinai, ten iš principo sudėtos jos tos dvi knygos, žinai, kuris išleido į tą sertifikatą, ten kažkas naujo įmesta, bet ten per daug nieko nėra, žinai. Čia kupo turi menytos knygos. Čia kupo knygos, nes jisai yra tų Josko sertifikatų, žinai, Amerikos
ir autorius, žinai, mm-hmm. pagrindinis tas. Tai nežinau, nu, perskaitau, šiaip tai nusivyliau, vat, realiai, žinai, nes ten, nu, sudėta viskas, jeigu knygą perskaitai, ten nieko naujo ir nerasi, žinai, kaip kaučia, žinai. Nu, įdėta ten fiziologijos daug, žinai, ten turi žinoti visus tos raumenis, kaulus ir taip toliau, žinai. Taip. Ir pridėta kitų dalykų, žinai, kur, bet tu jų net kaip kaučias negali naudoti, nes, nu, ta prasme, jis pats netrašo, žinai, nu, mes negalim duoti kažkokio, tai, žinai, patarimo psichologijos ar ko, nes, nu, ne mūsų sfera, žinai, tai gali nukreipa specialistą, žinai, bet yra tokių įdėta dalykų, kurias turi žinot, žinai, bet patarimo iš to negali duoti, tai mane tokia labiausiai erzina mokslė, žinai, nes tu kaip ir žinai, bet to panaudoti negali, žinai, nu, tai va. Nu, arba kaip treneris, tu, ne, man atrodo, kartais negali neduoti patarimo, nes tiesiog tas santykis yra, tu negali sakyti, kad aš darau tik tai tai, nes dažnai taip jo, ne, taip aš irgi duodu patarimą, bet aš toksai, nu vis tiek, žinai, mes save apsisaugom ir sakau, čia yra mano nuomonė, bet tu turi dažnai pasikonsultuoti su specialistu, kuris yra atsakingas, žinai, nu aš nepradėsiu, žinai, ten kelio gydyti ir sakyti, aš gal ir žinau, žinai, bet nu aš negaliu, ta prasme, jam galiu patart, bet negaliu rekomenduoti kažkokią gydymą, ne, jis vis tiek turi eit pas gydytoją ir gydytas turi ten diagnozuoti ir tikriausiai pritaikys neteisingą metodiką, jeigu žiūrim pas ką papuls, jeigu pas tą bendro, žinai, lavinimo gydytoją arba bendrą specialistą, tai jis ten, žinai, standartas, žinai, rengenas ten ir ten nieko nemato ir ten nieko tau nėra, žinai, ir nebėgiok, žinai, ir viskas, pabaiga, žinai, nerūkyk, žinai, tai va. Tai va, nors kartais mes žinom, bet mes negalim, žinai, tai va, tai su kupsu yra toksai, žinai, tai va. O gedai, kad kalbam dabar apie kūpą, pakalbam ir apie coach Grinius. Kaip tu savo apibūdintum tokius gal principus kaip trenerio, kaip tu raši treilo bėgikus? Kas va, nes šitą darbą tu irgi jau darai ne vienerius metus, jau, toks jau tikrai esi patyręs treneris. Tai va, įdomu, kas taip atsifiltravo ir ką tu išmokai iš toj vietoj ir ką... Ką kitus mokini? Aš paėmiau daug iš kupso to pačio, taip. Nes man, nu, kad ir yra nesutarimo, bet yra labai daug linijų, kur jos susiliečia ir man labai viskas tinka, žinai, aš pats esu kaučinamas irgi CTS-o, taip. Vieno iš, irgi, toks yra John Fitzgerald. Čia Carmichael Training Systems. Ja, Carmichael Training Systems. Tai va, tai mano daug yra principų paimta iš jų, ne? Net visi apibrėžimai, žinai, kokie tie bėgimai turi būti, žinai, taip. Tas, žinai, nežinau, tu tikriausiai irgi, žinai, skaitėjai tą jo knygutę. Skaičiau, taip. Na, nu, tai vat visi bėgimo ir visi principai, kaip reikia ruoštis, beveik viskas atitinka taip, ką aš darau. Yra keletas žmonių, kurie nesiruošia ultra, žinai, mhm. ten vat vienas yra toks vokietis, dabar padėjo vasme treniruotis pusiai maratoną, nu tai jo principai, žinai, kitokie eina. Bet jeigu šnekant ultra ir trailą, tai visi principai... grinai kupsiški, žinai, kad treniruoji savo, žinai, tą greitąjį engine kuo toliau nuo ultravaržybų ir kuo artėjai daugiau neši specifikacijos ir tada lėtėjai daraisi to traukinukų, žinai, bet aš irgi už tai, kad visos sistemos turi būti treniruojamos, žinai, ten jos vienas kito palaiko, žinai, bet tam tikrais blokais ir vienu metu, žinai, tu pasiruoši būti Ferrari, žinai, kada tau dar to, kuris yra visiškai tau nereikalingas, kaip sakysim, ne varžybų metu, ir kuo labiau artėjai, tada tu tampi tuo lėtesniu tokiu Fiatu, bet kur gali, žinai, ilgai nuobodžiai važiuoti iš Vilniaus į Milaną, ekonomiškas, žinai. Bet gal ekonomiškas, jo. Tai va, tai principas yra visiškai toks, žinai, tie bėgimo tipai yra tie, kurie irgi pasieprašyti, yra recovery bėgimas, endurance bėgimas, steady state'as, tempo ir running intervalų, ne, ir atitinkamai jūs dėlioji, žinai, kuriam bloke esi, žinai, ir kokiam tu varžybom ruošiesi. Tai va, tai tokie pagrindiniai principai būtų tokie, žinai. Taip. Ar šitą... Nežiūriu, va, ką reiktų paminėti, žinai, nes man labai erzina, žinai, iš tikrųjų, aš žiauriai irgi pritariu čia kupsui, visi tie hard trade, žinai, power meteriai, tie gadgetai, viskas ten fainai ir gražu kartais pažiūrėt, bet jie visiškai iškreipta informacija, žinai, realiu laiku, žinai. Ir, nu, ta prasme, man didžiausias feedbackas reikalingas iš to bėgiko, nes nu, mano pagrindinis coachingas yra online coachingas, mes darom tos kempus, žinai, bet pagrindinis yra mano biznis yra online coachingas, tai man reikalingas tas feedbackas, nes be jo tai, nu, ta prasme, taip, aklai tada, žinai, ten treniruoji beleką, žinai, jeigu neduoda feedbacko, tai didžiausias mano darbas kaip coacho yra įpratinti žmonės, kad jie laiku, žinai, ir nuodugniai, pasistengto prašyti, kaip jau jautėsi, žinai, kaip smegeninė jautėsi, kaip kūnas jautėsi, bendrai ten kokios problemos, žinai, ar traumas nelen, nes tada galėtų viską dėlioti, žinai, jam labai tvarkingai tos treningų piksus. Jeigu tik to feedbacko nėra, tai aš tada dažniausiai sakau arba, žinai, ar įvidirčiai, arba, žinai, mes bandom dar kažkaip laviruoti ir priverstą, žinai, klientą, kad jis rašytų, nes jeigu nėra, nu, ta prasme, aš nematau jokio tikslo, žinai, aš ten galiu tada beleką jam siūs, žinai. Ir žiauriai nepatinka, aš įmečiau čia, nes buvo prašymas, žinai, daryti tos
trijų mėnesių planus, žinai, kur iššauni ir pamiršti, žinai. Ta. Bet aš vis tiek, aš, nu, toksai žmogus, aš grįžtu, pažiūriu, žinai, ten pašneku, nu, bet tokį, nes aš labai nemėgsiu ir ilgą laiką nedariau, žinai. Bet atsirado prašymas, tai tokį įmečiau šiaip, kad būtų, žinai. Mhm. Bet kažkaip daugelis žmonių, žinai, susigundo jais, bet ta. Man, pavyzdžiui, tas visiškai netinkama, žinai, nes ten žmogus susirgo, žinai, nu, ir tas planas visą sugriūna, žinai, o jisai stengiasi tada, arba ta treniruotės, kur praleido prime, žinai, nu, prasme, pas tave tikriausiai taip pat, arba dubliuoja, žinai, arba ten, nežinau, pradeda vėl iš naujo viską, žinai, daryti ir vėl kas nors ten atsitinka šeimoje, žinai, ir viskas ten griūna, tai tokių nemėgstu. Tai va, tai principai, va, tokie. Tai tu toksai esi treneris, gal kuris ten ne tiek lenda į skaičiukus, kiek labai daug laiko skiri bendravimui ir supratimui, kaip žmogus jaučiasi ir... WhatsApp'as užė. Aš labiau įsigilinu jausmus, kai jaučiasi, ką jam sako kūnas, ką jam sako smegeninė. Aš pažiūriu skaičiukus, pažiūriu ir tą heart rate, bet aš žiūriu visai skirtingus duomenis tikriausiai negu tie, kas plentui treniruojasi. Aš man labiau rūpi, pavyzdžiui, jo širdies susitraukimai ryte, kada jis prabunda, pažiūrėt, kokiam jis ten nuovargį yra, ne tuo metu, kai bėga. Ir man visiškai nerūpi, ta prasme, jeigu ten jo bėgimo zona yra daug aukštesnė, bet pojūtis sako, kad jis gali toj zonoj bėgti. Ta. Ir čia aš gal sakyčiau, kaip ir paėmėjau iš savęs, nes mano visada tos zonos ten būdavo įsimaišiusios ir aš su to niekaip negalėjau susidraugau daug metų, nes, nu, ta prasme, pagal zonas aš turėčiau ten šlepsėt, žinai, nors aš galiu ten drąsiai dar pušinti, žinai. Nu, nežinau. Tai va, tai aš dabiau vadovaujus tą adaptuotą Borgo skalę, žinai, tas vienas nuo 10, žinai, kur 10 ten maksimaliai, vienas ten rukai. Tai va, nu ir ten visi kiti tam rindžia. Ir aš bendrauju su klientais irgi pagal tai, žinai. Tai ir visi šiaip persiorintoje, ne? Net patys, sakysim, tie, kur negabiausiai, žinai, ten jiem užtrunka 1,5–2 mėnesiai ir jie ten puikiai įvaldo ir jaučia. Ir tada realiai, jeigu tu žinai tą Borgo skalę arba heart rate zoną, tai viskas ten labai dubliuojasi, ne, nu, arba persimeta, gali su tais skaičiukais suves, ne, ten, ta. Arba V2 max, žinai, ten kiekvienas skaičiukas yra maždaug, jeigu 8, tai 8% nuo V2 max dažniausiai gaunasi, ne, ten plus minus 10, mm-hmm. Tai va, nu, tai va, ten kaip ir viskas ten labai gerai, bet aš už jausmus, už tai, ką sako kūnas, ne tai, kad žiūrėt į skaičiuką, žinai, ir sakyt, ne, tu čia per greit bėgai, žinai, tai va. Ar duodi, įdomu, kaip, ar, nu čia toks, aišku, naivokas klausimas, bet ar duodi daug valandų bėgiot savo sportininkam ir darai ilgus longranus, ar esi toksai daugiau pasaugantis treneris? Aš daugiau pasaugantis, nes aš turiu tokių tik tai porą, kurie yra... kurie gali skirti visą darbo dieną sportui, ne? Mm-hmm. O visi daugiau yra mėgėjai, tai jie turi ten kitų stresorių, aš labai atsižvelgiu, žinai, į tos stresorius kaip kelionės, ne? Nes yra pas mane verslininkų, nu, ta prasme, kur keliauja, žinai, ir tu negali neįskaičiuot, nes tu, jeigu žiūrėsi, tai kaip ne holistiškai, bet į vieną dalyką, kai sportuoji, tai tu ten gali tų valandų prirašyti, bet kai tu žinai, kad jis pakeitė laiko zoną, žinai, jisai nemiegoja prieš tai, nes turi mažą vaiką, nu, ta prasme, viskas susiveda, žinai, tai dėl to tas man brandavimas svarbu ir aš lendu į jų gyvenimą, arba jie lenda į man, ta prasme, atneša viską ir aš reikalauju, kad tas būtų, nes aš jeigu nežinau, tai tas planas vėl kaip kortų namelis griūna. Žinai, tai aš taip holistiškai labai žiūriu. Ne? Nes o, čia visas, kaip sakome, visas stresas susieina į vieną indą. Taip, nu, kūnas nežino, nuo ko, nu, ta prasme, kūnas supranta, bet tas stresas vis tiek, žinai, nesvarbu, iš kur jis ateina, jis yra stresas, žinai, ir jam nugesinti reikalingi resursai tie patys ar bėgimų, žinai, ar susitvarkyti su kažkokia rėkiančia žmona ar rėkiančiu vyru, ne? Tai, ta. Nu, arba čitinančiu žmona ar čitinančiu vyru. Nu, lygiai tie patys resursai, žinai, ir tave išbalansuoja visiškai, žinai. Ta. Bet aš tokiu pastebėjau labai įdomų dalyką, kad kai kuriem tie va, tokie negatyvus išgyvenimai jos kaip tik taip užkuria ir jie gauna daugiau tos energijos. Trumpą laikę, žinai, jie ten gali pavaryti mėnesį, 2-3 ir paskui ten grūna, žinai, bet pavaro. O kiti visiškai įsibalansuoja ir jie tada jau negali bėgti, tada jie ten turi pereiti į recoverinius tik bėgimus, žinai, nes net ir endurance bėgimas jam atrodo jau tada, kaip running intervalas koks nors, žinai. Tai va. Bet ilgainiui vis tiek visi turbūt nuo tų neigiamų emocijų anksčiau ar vėliau padega. O vėlgi prie to, ar tas volumas, ar ta pimtis labai didelė, ne, aš pasaugantis, nedrožiantis ir man, aš visada sakau, sveikata yra svarbiausia, žinai. Drožiantis labiau tos vat, kelis, kurios, nu, kurių nesaugau ir kurie laiką visą savo dedikuoja, žinai, sportui, bėgimui, nes jie gali daugiau ir mėgot, gali ir daugiau palsėti, ir jų toks darbas, ir tada juos jau padrožiu, žinai, aš daugiau. O tie, kurie tokie amateur, ne, mėgėjai, tai niekada nedrožiu, visada pasaugau.
žiūri, prilaikau, kad būtų gyvenimo balansas. Ir, jo, ir nebėgai ten long runų po 6-8 valandas. Pas mane, nu, ta prasme, didžiausi long runai yra 4 valandas, ne? 4,5. O jeigu reikalingi, kartais matau, kad reikalingi ilgesni kažkokie, tai tada bandau ieškoti varžybų ir... Bet irgi, vieniem tinka, žinai, varžybos, nes jie gali būti disciplinuoti ir varyti kaip treniruoti, kiti yra tokie, kur bum, ir tada viską pamiršta ir varo, ten, nežinau, nu, full gas, žinai, ir tada sproksta kažkur tai, ir tada ta treniruotė gaunasi taip, kad, nu, come on, žinai, tu taip subėgai, kad dabar 2 savaites nieko nedarysi, žinai, ir nėra to pastovumo. Tada. Taip. Nes aš irgi labai, ta prasme, nežinau, kaip pas tave, bet aš fokusuojuosi į pastovumą. Man geriau mažiau, bet nuolatos negu daug ir tada ten iškrenti keliom dienom, žinai, nes tau viskas skauda, tu nieko negali daryti, žinai. Tai aš į tą, ir kaip skaičiuoju metus, 10, tada to kiekvieną dieną ten prisideda ir jie ten atitolsta labai daug nuo savo kolegų. Būtent, tai. ne kažkoks ten įspūdingas savaitės pasirodymas, jo, bet taip. Daug savaičių. Taip, daug savaičių. Apie įspūdingus pasirodymus kalbant, gal paskutinis klausimas, kurį dar norėjau užduoti tau irgi, nes irgi šių dienų didelės aktualijos. Aš atsimenu iš tikro tave pirmą kartą sužinojau, kai pats pradėjau treilų domėtis, tai atsimenu, paguglinau, kas ten bėga ir buvo 2 žmonės, tai buvai tu ir buvo Andrius Ramonas. Ir tu buvai tuo metu tik tai sumušęs Lietuvos 100 km plentų rekordą. Čia berods 13 metai buvo. Mm. 13, ne? 13. Jo. Visada sakau 12, bet realiai buvo 13. Taip. Nežinau, kodėl man 12 buvo įsivyksta. Ir tai buvo tikrai visiškai įspūdingas tuo metu dalykas. Ir man atrodo, tas, vat, tas ir kažkokį pradėjo Lietuvos ultrabėgimų renesansą, nes ir tu po to labai pradėjai šauti ir daug kas sekė. Ir dabar tokį turim dar vieną fruktą, kuris visai neseniai... Žinau, kas, pavardę. Tai va čia turbūt visi, kas klauso, žino, apie ką mes kalbam, bet man įdomu tikrai tavo kaip ex-rekordininko, bent jau šiuo metu ex-rekordininko, kaip tu įsanio žiūri performansą ir kokios tavo mintis, tu, nes turbūt... Nu, spėjau, kad irgi balėjini, kaip ir visi mes dabar. Taip, aš tai aфиgenai žiūriu, žinai. Ir dar grįžtant vėl į 13 metus, čia viskas labai susiję, žinai. Dėl to grįžtam į 13 metus. Sanė irgi tada bėgo ir nusiemė. Aš nežinau, kiek jis nubėgo, nes jis man čia, žinai, išlenda faktai. Aš su Sanė, ne, su Sanė, žinai, bendrau. Jis čia man kažkada atsiuntė New York Times, jis davė kažkokį intervą ir jisai sako, va, sako apie tave, žinai. Ir ten buvo kaip tik, žinai, tokia žinutė, kad jisai tada buvo pakęs, kaip įmanoma per 7 valandas nubėg, žinai, 100 kilų. Ir tada aš jį taip užturbinau, sumotyvavau, žinai, kad jis va, dabar daro tai, ką daro, žinai. Tai. O mano motivatorius tuo metu buvo Jekilaitis, nes irgi ten 25 metus buvo niekas jo rekordą mane pamušė ir aš galvoju, kaip lemba įmanoma per 25 metus tiek žmonių bėgio ir neįmanoma kažkokį rekordą pamužinai. Nu ir vat, mano buvo tas motivatorius, vat, noriu pamužinai. Ir aš tą rekordą, žinai, sudaužiau tada ir... kažkaip, sakau, vat, plentu jau viso gero, žinai, aš tada noriu judėt kažkur kitur, kažkokią naują įspūdžią, naujų iššūkių ieško, žinai. Tai. Nes man visada, žinai, aš ilginu, didinu, žinai, ir dar vis, ir dabar, žinai, galvoju apie didesnius ir kitokius ten iššūkius, žinai, čia, tai va. O Sanė, tai, nu, manau, ką, jis, tai, nežinau, nu, nerealus, realiai, tai jisai sudaužė, realiai, ir Vimzlį, žinai, ten, į vartus, žinai, Svimzlis pernai, man atrodo, taip, ar užpernai bandė. Nes ne? Daug labai rimtų bėgikų, kurie ten turi neįtikėtinus maraton laikus bandė tokius padaryti, net nepriartėjo niekas. Ne, tai aš nežinau, iš kur jisai semėsi dabar tos motivacijos, iš kur visi atranda, nes man kas nuostabu, realiai, tai Sanės atsigavimas. Nes aš sakau, jis ten pavarė tas 24 valandas, pavarė rekordą tą. Nu ir sakau, nu dabar Sanė ilsėsis, vis tiek čia daryt. Ten po kelių mėnesių jis vėl, pum, vėl viską išdaužė, žinai. Nu, sakau, dabar jau tikrai visi, dabar čia vėl neseniai, žinai, 100 kilų rekordą, bum. Nu, karo, čia nerealiai. Atsigavimas yra nerealu, žinai. Tai ir užsigazavimas turbūt dabar nuo viso to, ką jis daro. Būtent, tai va, tai man tik tai, sakau, viskas žiauriai mane patys sumotyvavo, žinai, aš čia kažkada ir kaučiu, įrašinėjau, žinai, žinutę. Jis sako, tu per daug, žinai, nu, ta prasme, per greit užbėga, žinai. Lema, sakau, Sanė padarė rekordą ir aš sakau, bandžiau irgi, sakau, jisai bėgo 6 valandas, aš sakau, bandžiau bent 30 minučių, žinai, tokiu peisiu pavaryti. Tai va, ir sakau, man čia tas mintys, žinai, kad aš su Sanė bėgo, žinai, ir aš taip toks įsiturbinęs, sakau, biškai gal greičiau ir perspaudžiu, žinai, sakau, gal vietoj 7-8, žinai, ten buvau, bet sakau, negalėjau kitaip, nesakau, viskas čia čiki. Tai va, o su Sanė man irgi tas vienas galvoju, nu, blemba. Jisai padarė viską, žinai, ir toksai dabar pas jį turėtų irgi, žinai, kaip
nu, mes vis tiek žmonės, visi, žinai, tai. Dopaminas pas visus vienodai veikia, tai aš įtariu pas jį dabar žiaurus dopamino krešas, nes kas toliau, žinai, nes jis viską pasiekė, dabar turėtų būti kaip ir pas visus tas krešas ir, žinai, kažkokius naujus tikslus turėtų kelti. Arba gal jisai slapta galvoja, žinai, jis padarė, kaip sakant, nubrėžė kitų kažkokius pasiekimus, bet dabar reikia užsidėti savo dar. Ta, kuris gal irgi 25 metus stovės, tai gal dar jisai, gal dar turi tų šovinių apkaboj. Gal ir turi, žinai, bet aš taip kažkaip, aš tai slapta tikiuosi, žinai, kad jis ateis į treilą, žinai, nes nu, būtų nerealu pamatyti. Aš žinau, aš kažkada čia skaičiau Sanės interviu, su juo aš nekėjau dabar galvoju, nes jis sakė, jam treilas nelabai, žinai, jis turi sekt peisą, žinai, ten turi, ta prasme, skaičiukai pasi, žinai, tenai. Nu, tai nežinau, bet aš taip slapta tikiuosi, kad vis tiek kažkada Sane, jisai... Sanė į treilą. Kaučias yra jo. Pasiruošęs, jau ką. Drąsiai, tai va. Tai va, tai Sanė, nu, nerealus, ta prasme, buf, nu, visi tie skaičiai, ne, kuriuo aš šiaip skaičių labai nemėgsiu, bet skaičiai ten pasako viską, žinai. Ta. Išeikit, kas nors pabandykit, žinai, po 3-9 kilometrą bėgti, nu, ir pažiūrėkit, kiek nubėgsit, žinai. Jo. Nu ką, tai labai smagu pakalbėti ir sužinoti visas tavo aktualijas ir labai tikiuosi, kad tokia faina nata baigiam, kaip ir, žinai, tu užkūrėjai kažkada Sanę, dabar panašu, kad Sanė vėl visus užkūrinėja ir gal šitas ratas tęsis dar ne vienerius metus ir žiauriai būtų faina vėl tą pamatyti UTMB bent jau top penktukę, bent jau top penktukę, tai labai man, to linkiu. Jo, bet tikslas realiai ir yra, aš taip kažkaip kaip savo keliuosi, žinai, aš ten neturiu ten labai iliuzijų, žinai, ten, bet top 5, aš galvoju, yra gan realus toksai, žinai, iššūkis ir aš jį drąsiai priemu, žinai. Super, gedai, linkiu tau šitą. No.